Važuo vertino gerai, buvo stipresnis šiandien už mus, du kelinius dar laikėmės, po to pavargom ir jie parodė, kad yra stipresni. Pergalė lėmė gal tas prieitos mūsų labai blogos varžybos, vyrai biškai susikaupė, nusileido iš padangių, pradėjo žaisti, dirbti gynybai pradžiai. Varžovas, jisai neturėjo aukštų žmonių, nors pas mus irgi ne visi aukšti buvo, bet sužaidėm, visi stengiamės ir laimėjom varžybos. Sėkmės varžovams.